Iš tikrųjų, šitas video susidės iš skaidrių, kaip akivaizdu, nes aš ką tik pakeičiau vieną, nes prieš tai aš dariau prezentaciją, bet tai nieko nekeičia. Realiai video vis tiek susideda iš kelių temų, tai kaip užsidirbti, kaip naudoti AI ir kur kabliukas, kad mes užsidirbam, kai miegam. Na ir ketvirta, aišku, tema. Apačioje nedėsiu jokių tagų, kaip prasukinėti video, tai prašau, žiūrėkit video su manim, nes viskas susijungs gale. Tad jeigu kažką praleisit, na, kaip ir logikos nelabai bus suvalgyta visą medžiagą. Visų pirma, kas aš esu? Aš esu Martynas Zaloga, kaip matot šito kanalo Geresnis variantas įkūrėjas, taip pat pradėjau geresnisvariantas.lt naujienlaiškį, bet šitą skaidrę aš labai greit praskipinsiu, nes kiekvienas gali susistabdyti ir LinkedIn'e pažiūrėti šitą informaciją. Grįžtant į pačią pirmą originalią temą, tai kaip užsidirbti? Tai iki šių dienų mums yra žinomi dalykai, kad mes galim būti samdomi darbuotojai, mes galim kurti savo įmonę, investuoti, freelancint ir kaip čia parašyta, turėti savo hobį. Bet kiekvienas iš šitų uždarbio būdų turi pasavį tokį minusą. Ir aš apačioje neparyškinau, nepadariau raudonos spalvos, aš kaip tik mažais tokiais burbuliukais uždėjau. Pavyzdžiui, galim būti lėtinamas mūsų progresas, jeigu būsim samdomi, nes kiek mes įdėsim laiko, tai neatsispindės, pavyzdžiui, mūsų atlyginime. Nu, dažniausiai yra tokios pozicijos. Po to, jeigu kursim savo įmonę, mes nesame iki galo užtikrinti, kad ta įmonė bus sėkminga ir ji mums atneš pelną. Tai mes kaip rizikuojam ir savo laiku, ir ateitim. Lygiai taip pat su investavimu ir kitomis kryptimis, ką aš atvaizdavau. Tai tobulo varianto nėra. Ir kai šnekam apie kaip užsidirbti, aš savo nuožiūrą radau tokį būdą 23 metais, nėra populiarus ir tikrai įsivaizduoju, nesitikėsit, tai knygos. Taip, 24 metais ir daug metų iš eilės žmonės vis dar skaito knygas, jas perka, domisi ir aš tikrai nieko naujo apie tai nepasakysiu, atrodo, bet tema kaip yra apie dirbtinį intelektą, ne? Atrodo, kad sakytum, Martynai, tai esmė turbūt rašyti knygas su dirbtiniu intelektu, kaip tu parašai temą, ChatGPT, Gemini, visokie įsitraukia ir už tave parašo kontekstą. Teisingai? Nelabai. Tai kaip mes panaudojam tą patį dirbtinį intelektą? Naudojam iliustracijas. Akivaizdu, yra daug būdų, kaip galim generuoti iliustracijas, ir mokamų, ir nemokamų, ir daug alternatyvų. Yra tokie populiarūs pavyzdžiai kaip Midjourney, Copilot, yra dar kiti pavyzdžiai, kuriuos rodo ant ekrano. Tai nebūtina nei mokėti, nei eiti pas pačius populiariausius tiekėjus, norint susikurti savo nuotraukas ir taip pritaikyti. Bet kur tai jungiasi, teisingai? Tai knygutės pačios iš savęs, jos kaip ir yra populiarios ir nieko ten labai popsint nereikia. Nors ir prieisiu, kur jos populiarios ir parodysiu statistiką, tai biški sneak peek. Bet pats variantas su knygutėm, ir jeigu atkreipi dėmesį, va net ir šitoje iliustracijoje, kad žmonės įsivaizduoja knygas ir knygutes kaip toks storą formatą knygų, ką mes imam pas savo rankoje, skaitom, ten atsiverčiam ir panašiai, bet aš turiu omeny knygutes. Knygutes, kurios būtų plonesnės, tokios kaip užrašinės, sąsiuviniai. Ir dešiniai kampe matot yra Animal Faces spalvinimo knygutė. Pakonkretizuosiu, spalvinimo knygutė. Kairėje yra užrašinė. Centre yra dienoraštis. Dabar ką jos visos bendrai turi? Jos turi viršelius. Tai kiekvienas viršelis gali būti daromas dirbtiniu intelektu. Ir toks, lemma, taigi čia nėra magijos. Ir kur yra ta tokia tikroji esybė, koks senovinis žodis. Kodėl tai iš vis apsimoka daryti? Jeigu esat buvę verslo pokalbė, kuriame jūs esat interviuotojas, arba jūs perkat iš įmonės paslaugas, arba bandot parduoti ir būnat svečiuose, jūs matot, kad kiekviena atributika, kuri būna, pavyzdžiui, ant stalo padėta ten rašikliai, lankstinukai, kita promo medžiaga, viskas būna su įmonės logotipais. Dabar įsivaizduojam scenarijų, jeigu tu galėtum sukurti knygutę, kuri būtų naudinga auditorijai, kas yra tavo tikslinis klientas, arba to kliento klientas. Kaip pavyzdys, aš dirbu su viešoju sektorium ir mano klientas yra darželiai. Tai jeigu aš galėčiau sukurti knygutes, kurios tiesiogiai padėtų tėveliams, kurie veda vaikus ir darželį, ir uždėti savo įmonės brandingą, būtų truputį nice. Tai yra daugybė pavyzdžių, aš daug nesiplėsiu. Tai kaip iš tikrųjų viskas veikia?
Tai viskas veikia Amazon parduotuvės principu, kaip ir nenuostabu. Amazonas yra, kas nežino, tai didžiausia elektronikos parduotuvė planetoje, mano žiniomis, kuri nėra Kinija, nors Kinijoje ten irgi prekiaujama. Ir Amazon turi vieną iš tokių magiškų dalykų, kur tu gali sukurti knygutę, ta knygutė bus patalpinta ten, tu neturi mokėti už leidybą, tu neturi mokėti už išsiuntimą, tu neturi mokėti už tai, kad knyga būtų reklamuojama. Tu įdedi knygutės dizainą ir tas knygutės dizainas bus talpinamas Amazon parduotuvėje pagal paieškos, pagal organinės paieškas, ji bus randama arba nerandama. Tai aš žiūrėjau savo nuožiūrą Lietuvoje alternatyvų, aplink alternatyvų ir aš nieko panašaus neradau. Kabliukas su Amazonu ir kas man patinka, apart to, kad aš kartuoju žodį kabliukas, tai kad kūrėjas, kuris sukuria dizainą, neturi investuoti nei kiek pinigų, kad jo dizainas būtų patalpintas. Jo darbas yra sukurti dizainą, kad tas dizainas būtų nupirktas. Bet ta visa reklama, išsiuntimas, mes šito visiškai nesirūpinam ir čia atsiranda toks didelis skirtumas nuo bet kurios platformos, kur jeigu eitume į bet kokias Lietuvos leidyklas ar aplink esančių Europos šalių, sakytų Martynai, jeigu tu nori išleisti savo knygą, davai nusipirk X savo knygos tiražą ir mes įdėsim į lentynas, tada pasimsim kažkokį procentą nuo pardavimo, ir taip toliau. Viskas atrodo aišku. Šitoje vietoje išvis mes neturim nieko talpint, nieko įdėti jokių pinigų, nes Amazon savo pusėje turi milžiniškus fabrikus ir tie fabrikai daro visą siuntimą, daro visą pristatymą ir yra visa paslaugos grandinė, kur tu kaip kūrėjas tiesiog imi komisinį už tai, kad sukuri knygą. Tai va. Jo, čia vis dar apie dirbtinį intelektą, kad ir nukrypau į rinkos tokią analizę ir kur pardavinėjom produktą. Realiai toks dalykas, kur jeigu mes nueisim į akvaparką, jo, ir ten pardavinėsim vandenį, sakys, kad, ką tu čia, nebesvaik, ką man tas vanduo? Bet jeigu mes nueisim prie dykumos ir sakysim, mes pardavinėjom vandenį, tai akivaizdu, kad prie dykumos žmonės labiau bus linkę nusipirkti vandenį ar net eiti į diskusiją, kad žmonės yra ištroškę. Tai lygiai tokiu pat principu Amazon pagrinde yra įsikūrusi įmonė nuo senų senovės kaip bendrovė, kuri bendrauja su klientu ir pardavinėja knygas. Ir tas, kad mes ten kuriam knygas, nėra atskiras Amazonės platformos produktas. Tai yra pirminis produktas, dėl ko įsikūrė pati įmonė. Tai šita net ir papildoma skaidrė, kur aš, kaip sakiau, pagrysiu, kodėl vis dar aktualu yra knygutės. Aš paklausiu net ChatGPT, paklausiu Gemini, pažiūrėjau Intikė. Skaičiai lygiai tai tą patį atspindi, ką ir tiesiog grubus tekstas, kas knygas skaito, kas jas perka. Tai jauni, seni, kaip pavyzdys. Seniorai skaito knygutės arba žiūri kryžiažodžius. Jo? Vaikai žiūri spalvinimo knygutės. Suaugę perka užrašinės, kalendorius, to-do listus visokius. Nieko tokio svetimo, atrodo viskas labai, labai, labai paprasta ir tikrai artima ir priimtina. Ne? Tai va. Ir turint tą tokį riebų, ganėtinai sunku intro, atsiprašau, kad daug informacijos, pereinam į kitą dalį, kaip mes išnaudosim tą dirbtinį intelektą. Aš šitą pardavinėjimo metodiką skirstau pagal 3 kategorijas, išskiriant rizikas, tai didelė rizika, maža ir vidutinė. Pradėsiu, aišku, nuo didžiausios rizikos, kam nepatinka rizika, teisingai, ir paaiškinsiu, kodėl ta rizika yra iš tikrųjų tokia didelė. Tai ant ekranų rodo dabar, kas yra didelė rizika. Jeigu mes kuriam iliustracijas, darom vaikiškas knygutes, žurnalus ar kalendorius ir tai bus apipinta, pavyzdžiui, apie metų šventes, kaip nauji metai, kalėdos, Velykos, Hanuka ar kitos šventės, gal net šalies, bet kokios šventės. Konkurencija gali vyrauti tarp 30 kūrėjų, kurie kurs dizainus ir pas save turi gal 3, 5 ar 50 knygučių, nuo iki 3000 ar 5000 ar net 10 000 skirtingų kūrėjų, kurie kels knygutes arba atnaujins savo jau esamas populiarias. Tai čia gaunasi, kad dizainas ir pati knygutė, kuri bus sukurta, turi taip išsiskirti ir taikliai pataikyti į kategoriją,
ko klientas ieško, kad tampa tai rizikinga ir riziką aš vertinu ne pagal kokybę ir investicijas, kiek laiko įdėsi, kiek pinigų įdėsi, turiu omeny, bet kiek tau laiko tai kainuos, kad tu būtum atrastas ir pamatytas. Pereinant į mažesnį riziką, galime eiti Google Trends. Trends yra platforma, kur matosi, kas kyla, kas krinta. Pavyzdžiui, bus Eurovizija, mes matysim, kad Google searchina žmonės Eurovizijos rezultatus. Tai jeigu mes sukursim kalendorių arba knygutę apie Euroviziją, tai tikėtina, kad tuo metu, kai bus Eurovizija, jį pykins. Ir žmonės tos informacijos ieškos. Tačiau rizika vis tiek yra. O kaip pasidalinsiu? Jeigu išeina naujas serialas, kas man buvo, išėjo naujas serialas, aš apie tą serialą padariau užrašinę ir mano užrašinės visi pardavimai nuėjo serialo kūrėjam, nes aš pažeidžiau autorinės teisės. Tai va, pavyzdžiui, net jeigu iki galo tu net nežinai autorinių teisių ar nesupranti, kaip veikia procesas, tu ilgainiui gali būti, taip sakant, uždėti antrankiai arba gauti per nagus tik dėl to, kad tu eksperimentavai ir mėginai atrasti kažką naujo. Nors tas naujas trendas realiai gali tau ir padėti, ir pasteisinti, ir tu gali iššokti topą greitai, ir lygiai taip pat visą tavo laiko investiciją gali sudegti, kaip ir mano pateiktam pavyzdį. Tai šitas mane veda prie tokio viduriuko, ką man pavyko rasti, nes šiaip... Kas čia nutiko? Nušoko skaidrės. Veda prie viduriuko, ką man pavyko rasti, tai įrankis pavadinimu BookBolt. Mano akimis tai yra vidutinė rizika. Mes galim filtruoti pačiam įrankį pagal mūsų kategoriją, kokia gali būti populiariausia knygutė, kas yra, tarkim, top 100. Pagal mūsų raktažodžių arba kokios yra iš vis knygutės. Bestseller rating. Tada pasirenkam kategoriją ir mes net galim matyti raktažodžius. Va, pavyzdžiui, priklausomai nuo laiko arba priklausomai nuo kategorijos, mes galim net išskirti raktinius žodžius, kurie mums leis nuspręsti, kas tuo metu trendina ir kas yra dabar viral, taip trumpai tariant. Tai, kaip aš paryškinau, jeigu mes nueinam į notebookus, tai mes galim pastebėti, kad track planner personal weight. Tai knygutės su svorio metimu, užrašinėjimai, ataskaitos, tokie dalykai yra gan populiarūs ir žmonės tos informacijos ieško ir perka. Tad jeigu pasirenka tuos raktažodžius, mėgint kurti naują knygutę, mes tikėtina, kad jau automatiškai pataikom į rinką. Dabar kyla klausimas, kaip turi atrodyti dizainas, kaip turi atrodyti aprašas. Visą šitą informaciją mes galim rasti su BookBolt įrankiu ir aš šitą įrankio nuorodą iš tikrųjų pasidalinsiu apačioje su nuolaidos kodu, jeigu norite registruotis. Tai va. Jo, svarbiausias yra dalykas tų užklausų rašymas, jų sutrumpinimas ir jų išmokimas teisingai pateikti. Dabar, kaip tas užklausas teisingai pateikti, yra informacijos ir šaltinių tūkstančiai. Ta prasme, net ne šimtai, net ne dešimtis yra tūkstančiai internete, kaip tai pasiekti, kokius kursus laikyti, viską. Bet kai mes šnekam apie knygučių iliustracijų kūrimą per trumpą užklausą, kas yra konkreti, aiškiai ir duoda konkretų rezultatą, čia gaunasi jūsų patirtis ir jūsų noras, kiek jūs esat pasiryžę skirti tam laiko. Tai reiškia, kad jūsų surinkta informacija iš šaltinių, iš kursų gali keistis ir gali būti iki galo ne visai tokia tikslinė, ko jūs tikitės. Tai tas toks žaidimo periodas, norint atrasti tą tokį geriausią variantą, ko jūs siekiat, tikrai yra būtinas. Kur viskas veda? Tai jeigu mokam rašyti teisingus promptus, mes gausim teisingus atsakymus. Bet čia ir slypi grožis va šitam sakinį. Jeigu mokam rašyti teisingus promptus. Ką reiškia išmokti teisingus promptus? Reiškia lankyti kursus, mokėti už medžiagą, skaityti tinkamus šaltinius, geresnis variantas.lt, padėsim išmokti dalykų. Bet tai ne viskas. Realiai, norint suvirškinti ir teisingai pateikti informaciją, reikia tą informaciją suvokti, ką tu gausi ir pasitestuoti, kokius rezultatus iš vis iš to ištrauksi. Tai to pasakoje rašyti tikslinius promptus yra iššūkis, jeigu to niekada nesidaręs. Ekrane rodau knygutės nuotraukas ir atrodo, ką čia kažkokia handmade nuotrauka, čia netikra ir panašiai. Čia yra pilnai tikra knygutė, va ką laikau rankoje.
Tikros iliustracijos. Dirbtinis intelektas va viršuje pasakoja apie, tai yra kairė, va pasakoja apie pasaką, kas yra ištęstinė istorija einanti per visą knygutę. Aš gal šitai papasakosiu. O viršuje yra pasakojama emociškai vaikučiai, pagal knygos skaitimą amžių, kaip tą knygą nuspalvinti. Pati knyga yra išspausdinta Lenkijoje. Aš tos spaustuvės nesirinkau, neįsivaizduoju, bet man pristatė ją gan greitai. Tai knygą spausdina Amerika, iš kur perki, ten tau spaustuvė ir suranda greičiausiai, kad tu gautum tą prekį. Ką aš darau? Tai aš sukuriu promptus. Promptai yra kurti su intencija sukurti spalvinimo knygutę. Aš taip pasakysiu, man paprasčiausius tokiu pavyzdžiui pasakoti. Naudodamas vektorių, istorijas ir frazuotės, aš galiu sukurti tęstinę istoriją, naudojant nuotraukas. Ką su tomis nuotraukomis aš galiu padaryti? Tai labai nerišlus sakinys gavus kažkodėl. Bet išsisaugoti pas save kompę, įdėti į bookboltą ir padaryti knygutę. Ko pasakai, aš galiu turėti knygą vieną ar kitą prekybą. Kaip šitą. Lietuvoje dirbam, mes gyvenam, mes džiaugiamės, mes atostogaujam, šiltą vasarą lakstam po paplūdimius, žiemą slidinėjam kažkur arba keliaujam. O kai miegamės, dažniausiai Amerika pabunda ir nemiega. Amerikos parduotuvė ir didžiausia rinka, ir kodėl aš net šitą knygutę pasirinkau rašyti anglų kalbą, ten žmonės perka knygutės. Ir net nežiūrint to faktų, kad mes iš savo pusės, jeigu esam verslininkas arba bandom parduoti knygutės kaip dideliu tiražu už mažesnę kainą, mes galim iš to pasipelnyti, bet aš akcentuočiau tą faktą, kad knygutės Amerikoje, kuri yra daugiau nei 300 milijonų gyventojų ir Amazonė žinomumas yra praktiškai iki Amerikos kampučių, kiekvienoje valstybėje žinomas, tai faktas, kad mes galim įdėti savo knygą į prekybą, yra toks milžiniškas šansas mum būti žinomam ir net, pavyzdžiui, knygutės viduje, tarkim, būtų 7 puslapis, įdėti savo verslo reklamą, kad mes reklamuojam, tarkim, lietuviškų cepelinų pardavimo receptą, arba nuspalvink lietuviškus patiekalus, arba užrašinė skirta tikriems lietuviams Amerikoje. Jo? Mes galim pardavinėti savo produkciją Amerikoje, mums tai nieko nekainuoja, mes esam limituoti tik tais tuo, kiek norim laiko į tai skirti. Ir po to sužinau, yra limitas, kad mes galim nedaugiau 5 knygų per dieną įdėti. Tai va. Tai kol mes miegam, Amerika nemiega. Kol mes miegam, Amerika mums kala babkės. Kai mes atsikeliam, mes tas babkės, kurias uždirbom, galim atsimti, galim jas išleisti, deklaruoti ir gauti pinigų. Jo. Tai va, čia yra grožis. Nenuostabu, daeinam iki to, kiek galim užsidirbti iš to, teisingai. Tai potencialas iš tikrųjų priklauso nuo 2 faktorių. Tai visų pirma, tai rizika, ką mes apžvelgiam, ir kitas faktorius yra, kiek jūs vienetų tos knygutės turi. Čia kaip pavyzdys, tas vienetas, kiek knygučių turim, tai tas pats, kaip jeigu pradėtume bet kokį verslą ir mes N kartų jį reklamuotume, kol galop kažkas ant tos reklamos užkips. Jo? Tai kaip pavyzdys yra pateiktas, mes galim turėti 155 knygutės, ir per mėnesį generuoti $350. Arba galim turėti daugiau knygučių, virš 1000 ir kas mėnesį generuoti beveik 5000. Tai vėlgi kyla klausimas, kiek tos knygutės užtrunka laiko sukurti, kaip sudėtinga ir ar vis dėlto verta iš tikrųjų. Jo? Tai, kaip ekrane parašyta, knygų trukmė įvairi. Aš pirmą kartą kūriau, čia yra 2 valandos, dėl to, kad aš bandžiau naują tiražą, naują metriką, kaip sukurti savo pirmą knygutę, visiškai nemokant. Tai šitą knygutę, kuri yra 14 lapų, man atrodo. Gal ir ne, nes aš lapą numerį neužrašiau, gal ir daugiau. Truko man 2 valandas išmokti programą, surasti teisingus keywordsus, patalpinti ją į Amazoną ir laukti atsakymą, kad knyga yra išleista. Tai man truko 2 valandas. Po to aš knygų jau per 2 valandas nebeiškipu. Man knygos trunka 10-15 minučių. Nes aš jau darydamas knygą, aš jau pasižiūriu, kokią aš knygą darysiu, kur ją leisiu, koks jos pavadinimas, aprašas. Ir nenuostabu, viskas yra daroma su dirbtiniu intelektu. Net va šitą knygą, kas truko 2 valandas padaryti, aš ją padariau per 2 valandas, bet aš net istorijos joje neskaičiau.
aš ją pardavinėjau, yra aprašas pilnas padarytas, aš jo nemačiau. Ir viską už mane atlieka dirbtinis intelektas, naudojant tuos kruopščiai atrinktus promptus, tos raktažodžius, kaip šnekėtis dirbtinį intelektą. Šie duomenys yra, kurie viešai prieinami. Jeigu jūs nueisit internetą ir paguglinsit, kiek aš uždirbu iš Kindle KDP, arba Kindle KDP, how much can I earn, visokios užklausos. Jūs gausit ir youtuberius, kurie didžiuojasi, rodo savo uždarbį, ir žmonės, kurie Reddituose dalinasi ir klausia, ar čia normalu, kad aš tiek mažai arba tiek daug uždirbu. Ir viskas priklauso nuo mėnesio ir viskas priklauso nuo tiek, kiek įdėjai laiko ir darbo. Tai 24 metais, pagal šitą statistiką, ką aš rodau, tai vis dar yra dalykas, kas yra neatrasta ir iki galo neišnaudota rinka. Amazonas savo nuožiūrų dabar yra pataręs tokį dalyką, kur įkeliant knygą esi paklausęs, kokį dirbtinį intelektą naudoji, ir tu turi laisvą formą įrašyti, nesi nei diskriminuojamas, kad kažkokio naudoja, nei diskriminuojamas, kad kažkokio nenaudoja. Tai jokių ribojimų nėra. Dabar šitos statistikos veda mane prie vieno, pavyzdžiui, jeigu mes apačioje, kaip pateiktas variantas, turim 269 knygas, taip? Ir mes vieną knygą išleidžiam sukuriam per 10 minučių. Tai mums 269 knygas padaryti, mums sukurti jos truktų labai greit. labai greit. Dabar, jeigu tas pats variantas ir mes 269 knygas norėtume rankom daryti, spalvins, samdyti iliustratorius, mums čia gali užtrukti praktiškai metų. 269 dienos, kas po 2 valandas, čia beprotybė. Čia didelės korporacijos darbai. Tai mes nuo to nenorim, mes norim nuo to visiškai pabėgti, taupyti laiką optimaliausiai ir dėl to aš šitą ir pušinu ir jum nepušinu, šiaip tiesiog reklamuoju ir bandau atvesti į tą kelią į skaitmeninę rinką. Potencialas yra verslo reklama, potencialas yra tau pasyvios pajamos, tavo verslui pasyvios pajamos. Tu gali padaryti gerą darbą, gali parduoti knygutę. Šią informaciją, ką aš patikiu, yra pilnai įmanoma jums patiems eiti, tyrinėti, naudotis įrankiu ir susikurti knygutę savo verslui, artimam ir padėti išgelbėti pasaulį, viešinti Lietuvą ir kurti šaltibarščių planetą. Bet jeigu jūs norit shortcutint, rasti tą greitesnį variantą, greitesnį kelią, kaip apeitas tokias žinomas, nežinomas klaidas. Tai va, tuo principu realiai parašiau knygą, pavadinimu AI Driven Book Creation. Šito knygoje aš rašau apie faktą, kad tu, beskaitydamas knygą, gali išleisti net 2 knygutės pats. Knygoje yra šnekama apie BookBolt įrankį, kas kainuoja, nežinau, ar ten 10 ar 20 eurų į mėnesį. Tačiau yra suteikiamas 3 dienų trialas, kas yra nemokamai ir net per tą laikotarpį įmanoma išleisti kelias knygutes. Man tai pavyko, skaitant knygą tau irgi taip pat pavyks. Tad jeigu norit išleisti knygą tu, būt žmogus, kuris sakės, aš esu autorius, esu išleidęs knygą, mano verslas yra ten Amerikoje ir reklamuoja savo produkciją arba save, gaunu pasyvias pajamas, tai yra knygutė, kuri tau pravers ir tau sutaupys laiko, jeigu tu nori tai pasiekti. Jeigu tu nori eiti eksperimentuoti ir pats tobulėti, tai be abejo gali. Knygutė tavęs to neriboja, tave kaip tik to skatina, bet jeigu nori savo sutaupyti laiko, priminsiu, man tai truko parašyti daugiau nei 3 mėnesius šitą knygutę, atrinkti teisingą informaciją ir aš ją atiduodu praktiškai veltui tau. Tai jeigu nori, gali nueiti geresnis variantas LT, prenumeruoti naujienlaiškį ir su naujienlaiškiu gausi nuolaidos kodą apačioje, kas leis tau įsigyti šią knygelę daug pigiau. Tai va, tokia buvo prezentacija. Tie, kas laukia, dalinuosi, tie, kas nežinoja, dabar žino. Ačiū, kad žiūrėjot ir susitiksim kitam video.